drožit. Nu, bandykėm. Nenorėjai atinks pasidėti. Man čia pasimės. Na ką? Unt variklio. Susirinkė visi. Įdomu, kad atėjot, kam įdomu tikrai, kas duomėtės, tai nebereikiu statyti trečią, ne? Gerdėjina, ne? Gerdėjina. Šiandien bus kitaip, tiesiog tokia didelė atvira pamoka, tai temų turim daug, pavyzdžių turim nemažai irgi. Ir šiandien bus istorijas iš gyvenimo, ne? Tai ką, visas vadžiasi tau į rankas ir važiuoja. Dasi, gerdėjina, visi žinot. A niekto, kad žemaitiška šnekės? A niekto, a supranta žemaitiška? Kiek aukštai, kas nesupranta žemaitiška? A ir iš Kauno kur nors? Ne. Gera, visai toks jausmas, kad jau čia nebuvau. Trečią syk čia. Kas matot mūn trečią syk? Ne. O kas antrą? A, tai žinot, mum bairį suprasat gerai tada. Nu, pasitaikyt progą tokį. Pavadinta. Kas antra, tai bus proga, galimai, gal ir trečia ir toliau, jeigu viskas sėkmingai vyks. Nu, aš kiek apsugęs motociklas į ketvertį, penktą sėkį. Arba atvažiaus, sakys, prisimint pasakoje mokyklą, man nebent Batmans. Kažkaip sugalvojom tokį progą ar idėją apie variklius pašnekėti. Aš sutinku, kad nubodė yra pamokos ten suspaudimas, darbo taktas, ne. Ir taip visi tie variklė, vat, man jau teik matyti, nes aš buvau, nu, biški vyriesnis nei jūsų metų, tai aš pradėjau dirbti su T-serviziu ir grįdą savo kailių patirdavau visokis toks istorijais. Kas gend mašina, kapkon. Tu gali išmokti teorijai, bet praktiškai tu gali nežinoti, kap kas sveik. Ir aš tokių variklių senoviškų, jums aišku, neapteks matyti tokių, jau viskas vis važiaus su elektra, ne. Tai pabandys papasakoti tokių niuansų, kai kas vat, gal vat, matys, kai kas vat, į kamerą, kažkas iš YouTube'is irgi dės, prisimins mano pasakymus, ir aš stengsiu taip daug mažų kažko tai prisiminti, ko aš matydavau, kas gesdavo, ir kas gali grėsti. Ar būtų tokių kad nusipirkau, nu, kokį čia gali nusipirkti? Audi 1.8 turbo. A, gali būti, kad gali pirkti. Kiek gali kainuoti tik mašin? 900 eurų. 900 eurų kainu. Kinė štuka. Štuka, o. O kap taisyti dalių nie. Kap sakot, ar dizelis bus dar prekybo? Nu, kap teks važiuoti su dizelės? Ar reikės su dujom važiuoti, kaip su to mašiną jaudu? iš ubagystis, ar ne? Galvoju, apie ką pabandyti pašnekėti, ar apie variklis, ar aplama apie sistemas. Kas labiausiai to galvoju, ko norėtumėt išgirsti tokį pirmą apšilimą? Ar vis dar nesigavot nuo burnauto? Gumas merda, ne? Jo, bet turbin taip mašinai. Gal pradžiūrėjau sistemos, ar stovkai? Sistemą? Gal, nu, pradėkėm, nu, to, ko jums teks remontuoti. Start-stop sistema. Kas gali būti, kaip jūs įsivaizduojat, kas ir stop? Važiuoji su mašina, naujoviškai jau grina naują mašiną, užgest mašiną prie sankryžos, stovi, lauki žalį, dėdi gazą, užsivedi ir važiuon. Ir tu tuo momentu nenaudoja degalų. Nu, dizeliam, benzinam. Kai kartus yra elektrinė mašina, mirgi užgest variklis. Ir kodėl tai buvo padaryta? Padaryta, kad nestaupom kūrą dėl tų baltų meškų pergyvenu visi, žinia. Girdėjau kailis labai šeras, jeigu dirba variklis ankažu. Nu ir ta sistema buvo įdėkta, iš nemažą pakapščiau. Galvoju, kas čia dabar įper nesamonį? Aš kap jau neapdirbau servizinio nu, struktūro to. Buvo jau kap ir atsiradien, bet buvo tokiai pradmenis. Buvo toks, dabar galvoju, vadinos golf strets. Nu, treč golf, žinot, ne. 600 eurų, ne, 700. 1.8, ne. Tai toks golfs buvo sukurts 93 metas lygu. Vadinos telematik. Ir dabar iš galvos bandau prisiminti. Ir buvo vienas pedals ir gazas buvo. Ir paskiau buvo Volvo sukurta tokį. Irgi 90 kažkelį metą. Ir, aišku, važiuojant žmogus,
su tada dizeliu, su trūko susirblys dar. Sustuoji, užgės variklis, būni, dėdi gazą, užsikori, važiuon. Tai, sak, mažiau jėd dizelino asalerks, vadinkiam. Nu, gera, mažiau, kiek, nu, litrų. Bet į sezoną reik 2 akumuliatorių ir 3x starter perinkinėti. o čia problem yra, kad man maža jėd, o gen tik į dalyką. Šilaikien sistemas irgi to pagrindį padarytas, bet tas veikėms į dakį tokiesnis. Pavyzdžiui, Volvo Tor, pasakiau, Toyota kažkui Tor, pavyzdžiui, sak starteris kažko nesuk. Pasikėl mašin, nie starterios, kaip tai nie. Smarts, pavyzdžiui, irgi toks mažiuks yra. Irgi, nie starterios, kaip tai nėra. Ir generatoris. Ir generatoris, ir starteris. Įvinsą tokį Tor sukė momentą, ant su užved, sustoji ir, nu, deržu už kor. Ir čia vadinas taupėms, bet atėn laiks, reik pakeisti diržą, rolikiukus, da pats generatoris kažkam nuvežti meistro, kad ras nematė tokį dalyką, įgauna sontrė. Bet kur aš lenku dabar, pagrindinį taisyklį, start-stop sistemas, įsivaizduokit, tu atvažiava prie sankryžas ir užgesina mašiną. Tu visko lauki, klausas muzik, sveik kondicionierį, sveik pečioks valytuvą. Ir jau, žalis, ir tu važiuoji. Ir variklis užsikor. Ir dabar mes sutaupėm keik. Mes sutaupėm, pavyzdžiui, tu sunaudoji daug elektras, užkūrė variklį, vėl elektras sunaudoja. Ir dabar variklio reiks tenėti, kad įmošti ton elektrą, kad vėl užkrauti akumuliatorių. Rezultatį nulis. Bet vat ir sistema, va. Ir dėl to baltas meškas nesišer. Vat toks, vat, už bord tracijai. Visi tvarko, kada nauji mašiną. Bet atės laiks, kada tos mašins bus, nu, kelių metų senom, arba, pavyzdžiui, už 1300 eurų nusipirksti jūs kažkada nors, kuik nors Peugeot su start-stop. Ir viskas. Ir starteriaus nie tą sistemą beverti. Bet tenai ir. Dėl to turėktų minį, kad jeigu kas sakys, aš taupau stovėdams, tu naudoji akumuliatorį, bet kad užvedi, tu tom pats naudoji nu užkraudams. Ir čia tai ginčia, jie tokie ir. Bet ta sistema ir. O toks, vat, kad jeigu iš fiziką gerai jums mokinu, ties energija iš niekur nesironda. Už tokį idėjį kažkamet žiūrėjau, nu, galvojau, kažkamet užmatys, pavyzdžiui, sangrįžu, kas stovi, telefoną, iPhone'ą, ne, pas jūs visi tai naujausi, ne, a ne, kur jį belaidžiu įkrovėms, ne, esam, nu, kur padedi ir kraunas. Tai sangrįžu sustoji, papačiai, kraun tau ir va toks, vat. Arba pribė koks nors darbutas tau grėt šakutį įkišką, pakrautą akumuliatorį, vat, irgi taip gali galvoti. Nu, vat, start-stop sistema nepasteisin, aš asmenišką turu irgi tokį naują mašiną su start-stop sistema. Bet ir atjungti. Jeigu tu nori atjungti, tu, draugėl, negali atjungti. Turi važiuoti į centrą, susimokyti abonimentinį, sakyti, galit man atjungti. Ir tai iš tikrųjų nelaba negera, nes tipo, terši gamtą, bet įmanoma programiška. Tai kas su kompiuteriu gera beldat, atjungti stop sistemas bus tas pats, ką pačipauti slyvą, ne, prilaiptinis. Vat gali būti toks variantas. Arba bus koks meistriuks, aš netyčiai nukirpau laidą ir nebeveik stop sistemą. Vat toks variantas. Va, jeigu į stop sistemą, žinok, bus darbų kebra. Bus. Starteris gerai išmokyti, remontuoti. Aklausimų į to posį. Šaukit kokį nors. O niks netor su start stop sistemom. Niek. Visus lyvom ar? Aš mačiau, nesinė draugėlis Ervis motociklų motoroleris, aš neprisimu, koks buvo, Yamaha jaučiu. Arba į Piadžiš kažkus iš to, nu toks, keulėki tokį. Ir ten ir start-stop sistema. Bet tai neblogai dėl to, kad, pavyzdžiui, aš papasakojau, ką viskas ir, o antrą medalį posį, iš geruosių posį. Įsivaizduokite, jeigu kams čia ir didžioji mašinos dalis nedūmėjai. Nedumiai tiesiog, vat užgesėjant, vis ramės sėd. Girdas kap šnark, kap kon. Ir miestas neuteik, užsiterš miestas.
O užsienius, pavyzdžiui, tų skorių užvarnių, čia sėgas būvint kada nors, tai kokio Prancūzijo, tai tiesiog motorolerių šleivs ir dūma tiesiog siaubas. Va, jeigu taip visi užgesien, šiaip tarp kitko nebleidėjo motorolerių į tos visus centrus, į visų dizelį nebleid, jau gali praeit gatvį, nes mirteik. Pavyzdžiui, čia šitą pasklaipėdo arba plama miestos su dizelės tas, kur katalizatorius kainuoja 800 eurų, o slyvų kainuoja štuką do, ne, gal, jau čia ledėjant pasiėmė. Tai va. Be katalizatoriaus dizelis važiajant gatvės mird. Jis duok, jeigu Batman turėtų start-stop sistemą. A gali padėti pastumti, neužsivėt kažko, triukštą, ne? O toks stop sistemą, galvoju, jūs gal nebūt girdėjant tokį bairį. Bet dabar pagalvokit. Iš fizikos uždavinys. Siurblys tepalo. Elektrinis. Es girdėjant. Nu, kur siurblį ir toks voštaus, jeigu ant Lietuvą važiuoja arba jis atidaro skylį ir mažiau ten siurblys, mažesnis lėgis. Matau, varikliau slėgio stepalo tai nereikia, ne, kaip girdėjote, ne. Ką man toks. Tai čia irgi pasigilinau. Į tai ir vėl balto meškom. O dėl to kailiaus, nežinau, dėl rudųjų kap, gal da geriau anims, kad siurblys, bet vat, būtent dėl ekologijos. Ir, kaip ten sako, Britanijos mokslininkai išsiaiškina, kad jeigu tu siurblį atjungi, biškia nam, nu, lengviau suktys, variklis neapsikraun, nam lengviau suktys. Ir mažiau jėd degalų. Keik. Nu, keik jėd mažiau. Pavyzdžiui, ir skaičiavimas grina domėjos, ir sprinteris toksai. Sprinteris arba Volkswagen's Crafteris, tas pats 2 litra, ten toks didžiaus variklis šitą, twin turbo, ten visko. Ir unca labą gerain, labą mažą jėd, bet dėja neilga. Ir vat būtent tos mašins domėjaus, tai sprinterį pagaminti ir, nu, kiek milijonų tų mašinų, susidauju, konvejeris ein. Ir visiems numėtis lėgi, nusirbliaus, nu, inžinieriai, sako, paimkiam milijon mašinų ir numeskiam lėgi. Ir suskaičiau, kad 150-160 gramų, 10 gramų, jau yra rodiklis, saliarkas, susidauju 10 gramų. Iš baką atsiorb, nu, tėjau, iš pasatant, ar kiek un žemės nulaista, o čia tiek. Ir tie gramų numėti nuo sprinteriaus, kur vis Europa leksanas. Ir sutaupi labai daug tų CO. Ir toks atskaičiavimas globalė. Bet žmogau, jeigu biškį ten padėl variklis arba tas siurblys ant elektras valdomas, tas voštaus, šiaip anį negent, bet aplama sudėtinį konstrukciją, nu, nelaik variklė, nu, nepasikeisi, gali pasikeisti, nu, važiuoti pasikeisti. Pavyzdžiui, ten nuvažiuojant vien posi milijoną, o kiti iš vės 100 tūkstančių vesks variklio, į variklių nie, į variklių nesiremontuojant, dėl to jūs be darbo lėksit. Arba jeigu kas sugalvos sprinterio variklius remontuoti, arba įdėti nuslyvas, patikėkit, bus darbo. Tai va, toks rodiklis dabar, visi tepal siurblė daugams mašinų yra būtent taupyti kūrą globalę, nežiūrinti į kiekį žmogų. Grina, vat, masiška, kad vat, 1000 mašinų sutaupė po 100 gramų, vat, toną kūrą, čia jeigu vat, sutaupėm, vat, tiek. Ta problema, ne problema, imkėm, galim pavadinti problemą. Ir kada buvo sunkus laikotarps Ameriko su V8 variklės, nu, tokias, vat, ten. Tas, vat, manoji mašinė yra iš to laikotarpiaus, kad jau susirgo visą tą industriją. Į buvau mesterklę, mes taupom kūrą, čia ten visko. Ir po kiek laiko, 90 kažkelintą, sugalvoju net junginėti cilindrus. Aš specialiai domėjos, nes aš chemiją, žinot, chemiją variklę tokie V8. Nu, tik pavadinėms chemiją, taip iš tikrųjų ten stebuklą niekažkoks spets. Ir gamykla, kaip Chrysler, sugalvoju atjungti cilindrus, nes Ameriko tų Dodge Ram, tai kūzavą vis važinėjęs. Jei sugalvoja atjungti posį varikliaus. Mes tiek padarėm variklių, atjungiam posį varikliaus, kad stoju sangražu, posį varikliaus te dirb. Yra nei nusimėti, neprisimė dabar gera, man atrodo, apie litrą ar 2 litrus nu mašinas. Per milijon mašinų, nei tik skaičių pasieki gerų rezultatų, teorijai. Ir tipo, mes vat, tipo, taupom visi reklamas, čia taupiam visko.
Bet antro medalį pusė, pavyzdžiui, kiek Mons Komen žmonių po šią dieną, kiek aš susidūrėjau, tai ta sistema atjunginėjama. Tai gent labiau nei tie variklė. Tai vis tiek turi ardyti, ten da kažkon, remontuoti, daugumo dėlyti ant sistemą. Pavyzdžiui, pasakytum kokiems vat Amerikas, ne, amerikonų kokiam forumus. Aš moku išdalyti sistemą, atvažiuokit. Į tau atvažiuos prie laiptinis, su mielu noru neatsakys tos nesąmonės. Bet ten jį tada teržgam, tai ir meškutė numirs balta. Va. O pas mus siurblius biškėlį, nors ne tik siurblius čia, o čia dai. Jeigu siurblį, vat, grįžkėm, numetė slėgiant lietų, sumažina kiekį, bet jeigu, na, svariklis gera, bet jeigu ten biškį padėl indeklą, biškį leid kažkur per šuoną, trūks lygiaus, ir tu jau pat išlenda. Ir toks ciniškas, čia mano nuomonis, sargiai, kas mano nuomonis skubės. Ciniškas požiūris reiškia pirmam kliento pardavėm, on su nuvažiavo tam tikrą atstomą, įveskis, ir tu nusipirkis, tu tiesiog papolsti. Ir arba galbūt išmoks remontuoti, kas nors kažkon tai perdarinėti, tai užgluštinti, na, a gali atjungti siurblį, kad variklis laikytų. Vo irgi būtų variantas. O gal iš tikrųjų tai ir teisinga tokį kelią eiti, nes per tokius dalykus labai daug išradimų pasidaro. Jeigu elektrinis siurblys irgi buvo, aš galvoju, kažkokį projektą sumatys. Ir variklis, ne, ir elektrinis siurblys su elektrakuru, nu, pot į variklį. Pot, partrauk, nebrėk, nei grundinį, niek šios nebrėk. Šlangio kažkokį pridėjo, prisauka kažkokį siurbliok mažai, oi, lopunca. Ir tai būt sprendėms, toks vat idėjai. Jei kas galvoja, kad ten grundėnis, siurblys, o pajunkiam kur nors šuonį, siurblį, nes variklis mažas. Viską nunt elektras ir, manau, un to punktą eis. Bet faktas, turėktų minį, elektrinis tepalas siurblys jums atneš dauną. Garantuoju. Nu, kur nors paklauskite apie siurblį. Esat matėn siurblį tepalinį? Tokį žvaigždut gražį. Gal padaryti gėlelį mergikę padovanoti. Čia bus jiems. Bus siurblys. Šeima. O, čia, čia tas laikas. O, kada daryti. Čia dabar bus. Nu, parodėm. O, vaikučiai, čia jis siurblys. Nesuprantu. Bet čia iškriškiam skilką mažiau slėgį duotų, nes jį taupiau. Nors siurblių visokių būn, čia jau kiek metų, kai tik šimts metų bus varikliau vidaus degėm, tai principas praktiškai nesikeitė. Buvo mundryščių, buvo visokių niuansų, bet kad principas, kad pat įpūsti varikliaus, į variklę lieju, kad įpūsti, nesikeitė. O tai nemanau, kad keisės, nebent gal nanotechnologijais kokį nors. Iš Volvo, o girdėjau, tokį pat seminarį buvau, Volvo variklė, tai naujos laidos, kurį, nu, dizelė, benzina, nelba loš, benzina šiaip labiau įtukiai. Ir buvo toks pasakėms, aš nustebau, kažką perklausiau, bet aš žmogus nelba suprat, kad aš norėjau paklausti. Reiškia, variklis konstruojams ir traktuojams, kaip trinties dalykų nebė. Nebreikalinks, siurblys, našus, nieks nebreikalinks, nes taip gerai viskas padaryti, kad nie trinties. O gražiai. O toks sprendėms galvoju, mes šį labą gerą padarėm, tai čia nereiks. Kaip ir, žiūrėk, kompresorė, nu, oro pūstė, ne, kur būn, vis tik kapro, vadinasi, ne, kompresorė, arabro. Irgi nėr tepal kompresorė, nesitep. Būtent, ką padaryti ir, kad medžiagas veskse dailė padaryti, nereik tepėm, nereik siurbliaus. Į varšiuką prisukimų siurbliaus, į lungėlis tepal žiūrėti, bet nėra nu. Nes nebreik. Toks variantas. Vat ap, siurblys tepalo. šnekam apie tokius bjaurius dalykus. Tepalas siurblys, jeigu stepalo pomponas, terž gamtą. Jeigu tepalas yra, jeigu blogo atrabuotikis, kur turi pečių. ne, tokiai pradėkėm, kap garažą šeldytis atrabuotikį. Ne, ne, negal turi pridauti. Kunda iš tepalo siurbliaus. Kokį idėją iš šuonų. Kaip ten tas sausas karteris, kaip būna? Sausas karteris yra,
reiškia, sloviks padėts tepalą, šlangiuks ir šano jam įteisė variklį. Į kas nubėgė į apačią, dakit sirblys, vėl pumpuon atgal. Tai reikalinga tam, kad duot gazą, kad vis laik būt tepimi. Nes jeigu duot gazą su paprastas, tokias dalykas, ypač ta Yamaha labai gerai ir aš pats turėjau fazerį litrinį, pakel vienkį, nedaryk to namus, negal, fū, negal, vienks nevažinėkit. Pakel, važiuoji ir variklis negauni tepalą. Tik teik. O jeigu saus karterį, pavyzdžiui, aprilys, žinau, turėjau tokį su bakeliu, Harley Davidson tarp kitų saus karterį, tai tu kap nori varyk. Arba, o kap vary, lėktuvo variklis, kur tas vartos. Ja. O, idėjai, kur ten tepals? O ten panašiai. Panašiai, o ten vis tokie dalykai karteriai sausi. Teka ardyti, nu, surinkinėti, aišku. Tokį palutarką arba Ford, kaip mums, AA lyg vadinas. Keturių cilindrų variklis, ten voštova pačiam blokį. Ten toks, nu, 40 metų. Ir tepiems vyka, kaip iš vaistiklis, koks šį teisėsinį paėmint vyrams. Toks ir šiupeliuks. Jūnsa, greib iš karteriaus tepal ir gaunas kaip įvori. O indeklą būdau darvami. Tas alkūninis, nesvesduoju, esmą ten alkūninį. Tai pridėdau lydmetaliaus tokį. Nu, lietuot laidam, vadinkim, kad aukščiai būtų. Suspausdavo, kaitindavo su autogenu, su dujom, įkaisdavo, tas lydmetalis lydos ir verždavo. Verž ir suverždavo, su karštu tau. Atviesdavo ir būdavo įvar tiksliai. Su įla pradordavo skylį, kur tas šipeliuks, ir o tepot kabindavo iš karteriaus tepalo ir tepdavos įvarį. Ir man vienas pasakojo, atsitikėjom tokį. Nežinau, kiek tai teisybė, čia gal į legendą. Vyra važiavo iš Vilniaus, ar ne, kaip būt iš Klaipėdos važiuokiam į kokį Reitavą, kiek čia tų kilometrų. Vat būdavo tokia atstuma, čia kaip man su kurvėt važiuoti iki Klaipėdos 100 kilų, žiūri į temperatūrą varikliaus, į tepalą spaudimą ir į kelią, daugiau niekur nežiūri, į galvoj, antifrizas, šlanga, gerą prisukau. O tep važiuodavo žmonės ir anį važiavo su tą palutarką, ten tu siurbliau nie, ten viskas palaidvalą būdau, senoviška, jis nuėd tepalą, ar prakerta, ar išbėgtas tepals. Ir sako, iš kur gaunam tepalą, ir anį vežė moilą. Moilą būdau, priekab moilą, ūkiškų moilą, kvadratiškas tokias, tą kaptin būdau. Jani sutarkavo į karterį moilą, praskeit su vondinį, gavos tokį terštą masį. Ir anė grįžo su to moilu. Aš taip galvoju, nu rimta, įjunta tu testų YouTube'e, gali pelti, vondens variklis dirbtų ilga. Žinok, ne bairis, mes kažką darim šou. Galvoju, ką mes pylėm? Greičiausiai motociklo kažkokiam. Ne, mašina, renuškė lygu. Sena renuškė. Tai išpilti tepalą, čia žmonės susirinkę, čia šau, ir įpilti vandens. Ar alaus pripylėm? Neprisimint, kažkur pripylėm. Ir reiškia, nu, šau. Ir blogiausiai tas variklis neužsilenk. Ir pradėjom diskutuoti, galvojom, vis tiek tas vundau kažkur dar. Nu, ten aiput, nu, vis tiek tepėms jį kažkoks, nesausa. Vot toks vat, epizodas. Iš elektrinės siurbliaus grįžom su šiupeliukas į moilą pildavo į variklį. Kažin dabar, jeigu įpiltum, kokį tepalą netuokį. Aha, iš kolonelis. Į viskas, ne variklį sugedo, blok tepalą pylė. Nu, vat tokia istorija. Viklausim užduodį, ką gali išvažiuoti su istorijom. Audenį, gerą mašiną. Jo, kad išėjote į variklę, Simen buvo, o, su turbina, įsivaizduoju, gali sugesti. Žinojate, ką gali sugesti variklį su turbina? Kudė 1,8, o ne 2 litra? Trūka. Vot toks idėjas, o toks. Pavyzdžiui, ir Saab 1,8 turbo. 1,8 turbo, dabar galvoju, iš to Toyota neturėjai. Visi tai, ai, turėjai 1,6 turbo. Ar 1,8 buvo turbo, tikrai MR. Būtent 1,8, tada. Labai galvoju, aha, reiškia ir geriau. Negeriau.
Dėl to, kad būdavo seniau draudėms nukubatūrus. Jeigu į 2 litrą, toks draudėms, jeigu į 1,9 arba 1,8, mažesnis draudėms gamintus galvo. O tai kodėl nepadarius 1,8 arba 1,9. Ir padarė, ir žmonės labiau pirkdavo iki 2 litrų, nei kad 2 litrai draudėms brangesnis. Tas pats su motociklas ieša iš Amerikos. Kad, pavyzdžiui, 750 kubatūrai ir 700 labai gali dažna rasti. Būtent dėl draudėm. Ten diskusijas iš kartų sikėl, ai, čia reiškia kubiką, ten visko. Ne, tiesiog dėl draudėm. Tas 1,8 grėžas iki 2,4. 2,4 jo grėžas. Pavyzdžiui, ten gali padaryti iš 2,4. Ir nesunkia, bet ne, 1,8. Su tok mašinu važinėjo man draugėlis. Pušidėjai, Audi, TT. Tai dalių nebėra. Ir įpigė. Bet to moment, kada išėjai, tok šitą stebuklas, buvo nustebuklas. Dabar taip žvilgtelėjau, galvoju, žinot, kas į flashback? Ką? Atgal, kad galvoju, ai, rimta. Šitą. Tas daviklis. Tas daviklis man kiek ir uždirbė, žinokit. Čia aš tada nusipirkau su bariką. Būdo užgęs mašiną. Skomben, saka, nebužsived Audi tą tokį. Ir okei. Tas nusprogdavo. Aš žinodavau, kad tinknu 2,8. Ne, 1,8 vis išpirkti, bet 2,8 neišpirkti. Tai dėdavau tokį vat. Jeigu, nu, elektronika, aišku, neapteks jums tokių bairių, hol daviklių, nes jis irgi jau kiek metų nusėjintas pats. Čia dabar jums matyti, kad būtų. 5 voštų, vat, tai įsivaizduoju, kas per traukiams, nes visiškas. Kodė 5 voštų? Kodė ne 2? Jau paprasčiau, ir. Nes pagalvojant, kodė 2 voštų 5. Buvo mada tokį. Šia Volkswagen'as buvo sugalvojus ten sistemą, kaip už patentais, bet labiau buvo Yamaha perlinkusi. 5 voštuvai. Ne, 4 voštuvai. Nu, Yamaha 5 voštuvas. Nu, ir anims vėl iš techninis pos. Kontas daud. Sudėtingom. Aš labiau apie Yamaha žinau, nes Audi tik vienintelį, tik turėjai. Da turėjai V6 irgi 5 voštuvą. Būt kitokiam. O pas mums twin turbo, pas mums, a, o tai reiškia, aš naglėsins jas paskiau, mūsų mums voštų daugiau. Bažiui, būdau tas moments, kad rašydavau gal 16 voštų. Čia taba, kad jums suprasit, tas pats, kad pusirašytum M, BMW M, o taip, taip tokiam lygiai būdau. 16 voštų, kontų galvoj, 20 voštų, nu viskas, 16 voštų beprasmis. Ir ta sistema, nu, ana, buvo sukurta tam, kad daugiau įtrauktų. Daugiau įtrauktų, ten buvo, aš pats mokinau šitą būtent onto variklių, kad stebuklas čia, kai geriau. Ir vis laik man kamaudau tas toks klausimas, turbo, ne, turbo. Kada iš to amerikono aš labiau žinau, uštau daug ir dar turbo. Sviestas, sviestuotas, sviestu vadinas. Jeigu į mažiau oštų, tai juk turbo, biškį daugiau paputė ir įgausi, tad nubatį, praeinom. Bet ne, o čia toks mundroms. A ta sistema geda? Nepasakyčiau. Kad kažko privalumų kažkokio daud? Ne, tik pat jėdau, jėsdau. Įbūdavo diskusijas. Peiliuks Audi, žinot, kas į Peiliuks? Nežinot Peiliuką Audi. Ubagė, palau, gal pas jūs vadinas. Audi 80. Jo, Ubagė. Ai, ubaigė vas jis vadinas. Tipo, babkį neturi važiuoju su peilį, su ubaigė. Bulgą reikia imti, kad būtum prasimošęs, ne? Taip, peiliuks 1,8. Imdavo 8 litrus benzino kažkur. Ir būdavo tokį, ne turbo, A4. Imdavo tiek pat benzino. Ir da peiliuks būdavo daunas toks piktiesnis, da toks, o ta tokį būdavo nudusinta. Ir dabar, kiek metų, kai tik praėjai, tai vis tai, va, tokie, va, 5 voštų, va, ten visko, toks galvoju, ai, nes, au, koks fakes čia deina. Tuo momentu atrodė, okei. Jeigu jums reikės tokį mašiną remontuoti, gal jums nuraminti. Detalių nebėra. Nebėra. Galvą pakeisti.
Nes su dujom įsivažiuojant, su benzum, nežinau. Ar su toks mašins bėjo Lietuvo gyvas, kad tik su benzum. Nebent kokį laiko kapsulį, jeigu būtų. Būčiu savo dėl 4 nusipirėk 5 voštavo atgal. Tai draugeliau, ton, nu, TT Audi. Kap TT Audi, ger mašinį. Įduomi, ne. Bet techniškai atmi labai gerai įsurėst ant to metu. Nu, dujų voštavo sėda, ne. Nu, tiek su dujom važiuos, nes su benzum neprivažinės. Tai voštavos tiek su sėdai vėdu, ten išdėlą, kad, nu, tipo, vat nelaika. Spidometras buvo 250 buvo tūkstančiais ir buvo sukta. Paskiau buvo 400 irgi buvo sukta. Tai su dujom kažkur išės kažkur 200 tūkstančių kap nieka ir nelaik variklė. 200 tūkstančių išvės ar iš šans pravažiuoti kam nors čia per kažkokį atstomą. Tai demonstruoju senų iš kreikalų, jums neteks matyti. Jeigu kur nors rasat, nu mes tai pasiimkite, nes gali kažkas nupirks toj galvą. Bet ką 5 voštuvą, kad kažkoks tai stebuklas, nepasakyčiau. Nes nesužinojau, toks buvo Mitsubishis. Reiškia, vienas voštuvas atidara, o kits mažas voštuvius dar daded. Tai va, tai voštuvą, iš tikrųjų, nu, nelba kondos jums. Nebent gali ten sakyti, pritrinti, nulinkti, deras nutrūk. Sudėtingi konstrukcijai, o kad geriau, tai nežinau. Ne, aš raktai nenaudoju, bak, jau seniai. 32. Iki 32 tai nenaudoju. Platus iki šiandien, plakap meistrą darot. Ai, šitą vodičią. Tonda, žiūrėk, per daug, jei. Visok išrausi šitą vyrą. Pasakiau, pavoks dabar. Tokį šitą būn su vanusas prisimint. Toks galvas. Kad čia mokumoji medžiaga, tokį 5 voštų, nu, kaip egzotik, papasakot, kad buvo tokį dalyką. Tipo, o, seniau darydau, o dabar kon dar. Dabar sudėj vanusų arba kintumus voštus. Ir jeigu tarpins, reikia nepagadinti. Iš kur begausi tokia? O, čia. Čia toks galvoja, ai, tikra, juk te. Volinciuga, žiūrėk, tu kaip pat. Ai, ne, čia siauresnė, čia ekologiškesnė. Čia tokį mažą vėlenok, pažiūrėk, sokti. Šita toks, o, čia sok, čia paprasta. Šita toks linciuks. Tokį dydžio, suk, tokį mažą vėlenok. O čia tokį varikliaus komponent, suk, mažiesnis linciuks. Saizduojat, ką pat seniau buvo toks ar iš baimis, kad nelaikys, ar, reiškia, padarėm variklį, aš žinok, susimovėm ir tą tokį gėdą, gal inžinierių būdau, dabar tos gėdus nie, dabar da geriau. Ir tokie vat, komponentą vat, pamata, jums vat, daugiau nelba kori pamatys, ir tu suprantu, kodėl čia toks didelis linsiuks, o naujos laidos ir tokie maži. Tai čia vat, jūs pavyzdys, kur ein nu, variklių inžinieriai. Oi, dabar čia nenumisimės tunkuojus. O būt reginys, ne? Čiaks tunkuojus. Kad šitą, pavyzdžiui, jums parodėt, galvojot, o, žinokit šitą. Tai tokia hidro kompensatorė ir praktiška kabun hidro kompensatorė šitą toks, pavadinkiam. Ir turbo variklis. O turėk tu minį, galėsim pasikinčyti su aikštelė. Subarix atsisakė nuo hidro kompensatorių. Žinot, Subaru turbo variklis, ten būtent pšpšė, ne? Vis žinot. Svarbiausia, kad šnypštų. Ir audienį pasiliek su tą pačią sistemą ir ten labai traktavo tepalus pėlti. Nu, specialius Audi, dabar tai čia, ko nori tom pėlkus, tiek jėd, žinot, nu jėdim. Ir kompensatorius. Pavyzdžiui, jeigu nelaba kokybės tepals, tau ten žurnalis skaitė meisteris arba internet, ai, draugą tau leipi, tai 5.30, ten turi pėlti visko, kaip visi pėl žmonės. Ir tas 30 galą tiesiog greit perdega. Ir
pakankamą karštą čynės turbiną į pečių pūsti orą. Ir tai kompensatorė pradeda užvėrti tepals ir pradeda vidaus susidaryti burbuliuką. Susidoji ten maigos. Esat kompensatorė, žinot, kas jis ten toks at, hidraulinis elementas. Užverd ir pradeda kleksėti. Ir aš prisimint, tas laikas būdavo, jau vis tos mašins, kad buvo da, toks, nu, kur rimt vyra liekdavo. Kleksėdavo kompensatorė. Dėl ko? Dėl blog tepalo, dėl to, kad užverdavo. O su bariks, būtent, kad išspręstum problemą, dėd su šaibom, bet, nu, brongų priežiūra ir. Ir būtent moments buvo, kad geriau padarom su priežiūra, bet būtų 100%. Tai va, turėktų minį, turbo variklį arba plama karšti šilaikinį variklį, užverd tepals, užsiborbulint kompensatoris, į nebeveik, pradėt voštų mažiau paspausti, pradėt leisą būti, pradėk voštaus. Va taip. Į toks papras dalyks, blog tepal pylė. Galit pasiginčyti aikštelį, kad, pavyzdžiui, kas, kokia mašina aikštelį stovų? Kas toks? Tada esu? Ne, jis tokį esu. Tokį pat? O, du įsi? Sakau, kad normals vakaras. Skons to bet dirba. Tai jau, kuo tepal pylė? 5 metrų. A, vo, tai va dabar pasakiau. Apala, tepalus negal sakyti, ne, čia gali, kaip religijai, čia kryžių gali nukelti, žinai. Nu, gera, trumpa, pabandys staigiai iš kartų ant mėnčių permesti tepalinius. 5.30, ne. Pats geriausiai, visur pilas, visur, nors tepku žaizdos, ne. Nors į durį, kad neatsiptų, gali tepku. Mes prikolindavom, sakydavau, ai, pečiau prakorti, korek. Gera, žiūrėk. Ten skaičia, ten tos informacijas į bikeik. Reiš turų turbo 1.8, ne? Daleiskim. 5.30 reik pilti. Ir 5 skaitos žėjimą, ne, vadinkiam, skaičia, o 30 karštis, nes į 30 laipsnių temperatūros ten gali važinėtis. Nu, traktuojam, taip, daug įvairią traktuon. Ir aš užduodu vis laik vien klausim tiems tepaliuriams. Reiškia, mūsų klimatui čia visko ten reiškia reikalinga 30 arba 0,20, tai švies geriausiai. Ir dabar paklaus, jeigu mes dabar užvirtumėm, nu, kuo galėm kept šašlikus, kur kepam? Vasarą prie ežerą. Plius 40, ne, kepam šašlikus, kuisė, pol, visko, ne. Ir tus pačius šašlikus kepkiam kur nors Laplandijo pas senelį šaltį, ne, uns neįga. Ir klausimas dabar, šašlikų temperatūra ir šašlikėnis, kokį bus Laplandijoje, kokį bus prie ežerą? Koks skiras? Klimats ir šašlikėnis temperatūra. Nieko. Tai jau būtent, kada ypač turbininė variklė, nei, nu, ungliuką užmėti, tai čia dvigubą didesnį temperatūrą būna. Ir va tepalą reikia vis laik naudoti ungalką būtų 50. Nes, nu, kito knyje. Ir 60 irgi va tepalas, ne? Ten 5, 20, 60 yra. Ir va tas tepalas irgi va tokį pilų, labai keita bus, viskas varys. Ne, nevarysi. Nes tas tepalas, kur 60 galai jau kritinė dalyka, ansa pradė tik sudirbinėti, ansa atsiveria tik tas prie aukštų temperatūrų. Jeigu tu ten su šaltu varikliu važinėsis, tai ansa net blogiau padarys. Tuo turėktų minį, kad jeigu turbo variklį, aš nemanau, kad kitokių gal nebebūs jau. Aš pasakysiu, jis sakys reklamuoju, tai 50 galai kikit ir patikėkit manim. Į tai žmonės, kad žiūr, į tai žmonės, kad jį pasakysit, sakys, negal gamintos tepleip. Aš sutinku. Mama irgi sako, klausyk ten, tu neklausa. O tas pats su tepalu. O, teisingai pasakiau. Ką gamintojai galvojate apie long life prie ai, long life? A, čia geras. Gamintas šitą, o, ta, ne, senuviškas variklis, long life, uns nedavažiaudau, neskeisdau, žmonės būdau 10-15 tūkstančių. O dabar
long life'ą atsieiti geriau, bet praktika rodo, ne tik praktika, bet jau ir visi vieša paslaptis, kad tiesiog variklis sugadinėms. Tai kėlo dėl irgi balts meškas. Atėjai, sako, nebeblūdyk, sako, sneiks, jaudon. Ir dėl to, kad mažiau tepalų, torkštis tepalas, toks vat reikalas. Nežinau, ką pralindo tokį dalyką, bet, nu, gamintojom kas. Čia į pinigą. O 5.30 ir pats pigiausiai padarom stepals. Toks vat iš praktikas, kad ten, o, čia stebuklinks, raudon bankelį, mėlyną. Bet iš to pat prūdo. Aš galiu atvežti iš telšių vandens. O, koks skanus vanduo. Jūs iš kranto, toks nebėg. Tai toks long life'a, iš tikrųjų, aš sutink, gali šnekėti žmonės pavienį, arba motoristą, arba šiaip garažinę šnek, kada keisti tas tepalas, visi bėjai. Ir visi vienodą pasakys, pavyzdžiui, ten 15-20 tūkstančių. Nu, negera. Aš sutink, jeigu Vokietijo kokio, ne, 20 tūkstančių nuvažiuoti per mėnesį laiktą į vienioj kap nieką. Lygių kelių. O kada kamščius, čia Klaipėdo, ne, stovi, numiai pravažiuoti valandą. O tau kilometrą pravažiuoja per 10 minučių, arba stovi tiesiog 2 valandas kamštai. Ir paskui, okei, tepalų 20 tūkstančių. O iš tikrųjų tu nubirbina visų 30-40. Įdau ant veitas. Ypač turbo variklė, tai ir kirvis ant veitas gazyti. Nors ant veitas gazokite, kad ten būtų. Nu, apie tepalus jautartėm, kaip negal, čia ir religijai. Pelkis, kokį norit. Bet atėn laiks, paskiau, supronti, mata. Ir, arba būn, pavyzdžiui, žmogus būdavo, ne, važiavon, tu pili tokį tepalą, nam vis laiką. Ir anam paskiau sugendo arba tiesiog sudėl į nuėm, pažiūrėjau, iš arda, ir tu mata, kaip viskas dirba. Visi tai prieda į tepalus, ne, kur pradėt barškėti variklis, įpilį ir nebebarškiai viskas. Nu, esu pylis ir aš medaus, pasiteisin kažkiek. Nors te paspoilins dabar, kur vietė irgi pripylėjau visokių keramikų, tų visų visko prabangių. Nuvažiavau 1200 km ir dabar vėlenok paskirstim keičiau. Nau į tą naujesnį, kitokiesnį. Tai ištraukiau griną, studijavau, pristalą su dino švistom lempum ir filmavau ir ruodžiau su pirštu, kas tas ir, į ką veik. Ir pamatysit, jeigu žiūrėsit videokus. O gali pasakyti, veik, un kiek tai pasiteisinė, un kiek kovas tarp garažinių, kad čia nieka, kada jis sudėlusi variklypėlį, įtikeis šventų vandens, nebus nieka. Bet jeigu tokį vat, perinktą variklį, da kažko, tie vis keramikinė dalyka, arba geri tepala, kurį tai su visokias ten molibdenas, o tai daus efektą. Bet tai negera, nes gamintojo negera ir kad super tepals. Keis tepalą reikia, jeigu miestų važinėjais, nu, iki 10 tūkstančių netraukite. Ir nors nesvarbu, pėlkite, steigti jau parduosite mašiną, vidurkis irgi. Skaičiuojam tepį, nusipirkau dienį, pavažiava 100 tūkstančių pardavė, nuėjo naujo nusipirka, nes skidėlis gražesnis. O tepį skaičiuojam dabar. O jeigu pasiėmė, nubočiaus Audi garažį stovėjai, pradės pėlti visokius prabangius tepalus, vis tiek parduosiu to jau, bavo, žiūrint, pirksi. Kunda apie 1.8 pasakyti. Nes iš to, iš tos galvos ir iš čia? Iš to motoro, jo. Ta šita. Jis. Ai, čia visi yra, ne? Jis. O. Du likas veikti. Du labdien. Nu. Čia, žinot, ką būn, kaip unkėdės, gimtadienis, ne, vienos kėdės sūly visas kolektyvus. Arba kaip į tuočkį prikraunį per daug žiemę, ne žvyrą. O. Nu, čia o taip gaunas. O taip, o. Per daug. Pripūt, sakė, ne, ten buvau. Didesnė turbūt dėja. Bet dažniausia, pun, nu, nulėk tarpinis, da kažkas tai, pavyzdžiui, buvom konstravimą variklių, tų visų turbų, projektą, pirk švaistiklius geresnis. Nu, čia
papras švaistiklis, da senoviška, pagamins, pjautinis, nelauštinis. Un jis skirts tam tikrims dalykams atliekti. Bet bachūra irgi pasiskaita. Ir nuor daugiau, ir į to patį tuočkį kraun per daug akmenų. Plius da žiūrčiai štai į centrį skilį, tepiems pirštai ir. Tai va, tai darbiškai pasilpinti konstrukcijai. Jeigu ištraukti iš varikliaus linkų iš vaistiklių, sakyti, kas čia atsitiek? Reikia sakyti, nebeblūdikiai. Į tokį variklį, laukite, aš dabar galvoju, o ne tokį variklį aš mačiau. Golfą antrą, bet buvo 16 voštų lygų. Jo, 16 voštų buvo, ir buvo fūrin turbina. Pavadinkė mane tokį tipą, atvažiavom pirkti motociklą. Išvartin motociklą, aš nekam, aš žiūrų antras golfs tau. Žalis golfs kažkoks tai, kažkai tekinė, biškai tokiai paplatinti, arkas toks, nu, bet tep negražiai padaryti. Tos prisukams lasmasins arkas. Ir kapi kapots, un kapot uždėts toks kap bliūds. Iš apačios prisuks varštas toks, taip, pakeliams. Ir aš kažkap netyč ant saiton golfį išvarė, der burbuliontas golfs kažkap negražė, biškai tokį, žinia, benzininis. Ir ton motociklas žiūram, aš kažkap galvoju pasijauks, sakau, ta mašina, sakau, čia tau neužges, neužkals. Ai jo, 600 reklių. Taip, kap supras 600. Nu, sakau, nainam. Kai tik toks variklis, taip kapota, atidarė, į taip visi taip žiūr, į tylą. Tas variklis dirbi, štiep nelygia. Tokį fūras turbina. Grina, nu fūras. Polirauta, viskas, kaip kokiam, kaip atidara porvina, kokį nors auksą dėžutį. Kas čia dabar? Pagazau ten, vis dalyką, tokiai, nu, šlanga interkuleris per vis priekį. Ir dar paskui pamačiau, tokiai buvo purkštuka ar dvi eilis ir papildoma tokiai mėlin šlunga. Sakau, kas sakau, azot, su buksits? Jo, sa. Toks papras, bakras. Kaip suprasti, azot, balionis. Paskiau, vidau, taip, akį užmeti saloną. Va, ir tas sportinis, taip, spidometras, vidau skaitmeninis. Ir taip, lentai, tų jungiklių, kur raudon atverti, jungi. Bet, nu, ne umbairi, mašin padaryti. Lunka vidau. Ai, čia toks, sliperis. Sakau, kap tas azot, sakau, čia buvo negirdėjus. A nieko gero, dėžės nelaiko. Ir paskiau kažką pradėjom šnekėti, žiūrų garažį. Pilna, tokio prisvaidyta, dėžių, grina antrą golfą, pradėjom šnekėti. Jo, tiesiog bachur sliperį pasidaris, o tokį užpūtis, 600, su azotu buvo 800. Buvo išgrėžtas variklis iki 2-4, kaip minėjau. Va toks va, sliperis. Ir pradėjom šnekėti, tai va, švaistiklė kaltinė, specialus, kaip, pavyzdžiui, būn švaistiklis. Aš pats jas irgi padėjus rinkinėti titaninis ten. Titaninis dėl to, kad neįkeits, jums įlengvas, nes įsivaizduok dabar tie iš šniūrą sukčiau. Įsivaizduok, kokį būtų inercijai. Tai būn tokie čia plačiau ir H formas, kaip bėgio forma. O tokie titaninė, toks tuoriaus. Va tada gali uždėti ir fūras turbin, ir nutraukiniaus. Į galvas vėl ten būn tarpinį, pavyzdžiui, nebūn galvos. Aš galiu papasakoti. O, šitą palabėgo, o, gera. Ekologijai. Nusišlifom galvą ir tarpinis. Pavyzdžiui, visi turbo, šmurbo, ten dizelio perputimą, pavyzdžiui, irgi galiu. Tu dedi gazą ir vis tiek išlys, kuri silpniausi veit. Arba špilka nutraukst, arba lent šalia kažkas slėgis, į tėjo išdegą. Tai dedas tokiai, užmiršau, kad vadinas tripoida, tokiai žiedai, trikampė tokiai. Užsidedi čia ir prisispaud išsifrezon ir būtent tokiai žiedai specialus. Į nebreik tarpinis. Ir trakton praktiškai neįmanom prapūsti. Jeigu būn, pavyzdžiui, drifterė dažna naudo, praput tarpint, praput ton tripoidą, kap, užmiršau vadinas. Tai tokį naujiną, žinau, kap galėjai prapūsti, tai kažkas nutrūko, jo, greičiausiai su vis gabalai šuovi. Vat principas toks.
Tai vat, tokie vat, linkimą aš vaistikliu, kad nubočiaus, bočius atidavė Audi ir dabar užčipaus. Va, kad į točkį iš senuko krauti akmenų negal, reik točkį biškį pastiprinti. Tai vat, tokie dalyką. Esat kokį projektą dalyvaujant kokį, nu, kur nors konstravent. Kas nors draugą konstravint, kur nors garažimą ten, tokį kur kapot pradaro, o čia taip, golfo antrą, 600 arklių. Bet taip, vėl, buvo projekts irgi asmeniškai irgi dalyvau, Saab, 9.5 Saab, žinot, kaip atrodo, senoviškas, biškį kvadratiškiesnis, 2.3 turbo, tai irgi pats rušėvau švaistiklius tos tokius neglus. Ten galva darės, voštova, turbinas visokis, ten mundresnis, tai atsisoka, buvo 400 arklių, priekį varo mašiną. Visai tvarko, pusą šiandien nelaiką, pusą šiandien specialius, cankabas neblaikas, cankabas keraminis, dontračius sok, velenas. Vins dontračius motociklau, o ne kokiam nors, imkiam BMW, kad būtų visiems malonė, o ne. Kainuon 105 eurų iki 200 dontracis, specialia domėjaus. O jeigu ir RR, ten visi ten sportinė, ten lipduk, kuo daugiau lipduk, tuo labiau sportiškiesnis. O kur važiuojant sportį, tekras, vienas dontracis kainuon apie 5000 eurų, minimum, šiaip apie 10 štų kainuon. Ir tu paim dontracį, tokį pat, saka, čia 105, čia 5000. Bet tas už 5000 turėt laikyti. O jį tada paėm, pradėt, vat, būtent, kun tu žiūri, pavyzdžiui, ne, tos bimbala, vis toks audis, žiūri per televizorių, ne, YouTube, prisižiūri, kap ten, burnau ten, ir galvoju, ir aš taip noriu. Tu jo su kompiuteriu barbarkšt, šitą. Ar uždės fūrin turbiną, kad trauks dabar. Ir lent tokį dalyką. Kad apie turbas šnekam, gal iš lentynas dar. O. Ta kelkis. Nusitepsi, paskui rungs. Ir ta iš apačios. O, Jergau, kas čia? Čia savas linciuks. O, čia kai... Turbo. Žinot, kuo daugiau turbinų, tuo daugiau eis. Žinojot. Buvo prikol padaręs. Štur fūrin turbinį irgi demonstracijant. Tai kažkada, kur aš buvau gaisinant. Aš anum buvau idėjus, taip, foto, idėjau, apokaput, taip, gražiai padėjau, ir nufotkinau į Facebook'us kažkokis. O, viskas, ir tokiai ganda ėjai, kad, o, čia turba bus dėdėl, bet reik, kad įsoktų nun. Čia į BMWN, ne, ten turba 3,5 dizelis. Nepasakysiu. Jūs gal matėt. Slyvista. Ne, slyvista, ne, matint. A, pas jūs tik vieną turbą? No, slyvo vien. Jeigu, kudė dvi turbus reikia, aš žinot. Kam čia? Garsiai, kas tu žinėjai? Kažkas, kažkas. Kon daryt? Nu, pavadinkiam. Jo, krypti ta. Vieną ir... Duoti gaz iš karto, išsipoti iš karto, bet nu apsukų, mano nebeįveža. O didžioji, nu mažų, ne jam. O nu apsukų ateik čia. Tai, galvoju, čia sklendis nėra. A, jį kažkas tai. Ne, matapim. A, jį šitą, o. Reiškia, duoti gaz, čia reikia parodyti. Viskas, un ta turbo lags, na ne, žinot, un paveiksliok, pririš arklį, un telg šniūrą, prieint prie nuo, suvyti dodį, un zbieg šniūrs viniojas, ir paskiau tik trauk tai. Taip, principas tas. Ir tas turbo lags visas laikas buvo, nu, problem, ja, un spresdau, gamintos sport spresdau, jeigu giliau pakapšius, pavyzdžiui, būdau, purkštuką tokie benzininė. Nu, aš apie benzinšnekės, dizelį dar nelba naudojam buvo. Reiškia, nuėjom gazai, purkštuks daudyti, ten ugnis seniai išglūšiu.
Ai, nu, ugnis, į turbin sukas, tau gaz nuėmus, vėl dėdi, vėl ein. Nu, bet tai ten, suprat, parak mašin. Gal esi matėn, tokį būdo Audi UR vadinas. Coupe, Audi Coupe sens. Toks rally. Važiaudo, ugnis pjaudo, paskiau. Ne, ne, būdo URS toks rallynis. Paskiau, Toyota celikas. Čia Toyota celiko gyvas mas. Būdo tvargų, ko šį purkštuks reiškia. Čia ne rekuperacijai Toyotam, kur būna atskirs purkštuks į katalizatorį. Toks vat, anti-lux ir gamintos, vis galvoj, galvoj, į ton turbin pagamint būdo sudėtingas seniau. Šią dieną jau, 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 technologiškai geras gaunas patikimiau. O seniau nebūdau, būdau labai brongiai padaryti. Įdėdavo dvi turbinus, bet čia... Čia jau, pavyzdžiui, twin turbo, gali sakyti. Čia ne twin turbo, čia didelis masks turbo. Twin turbo būn, kad būn vieno pusė ir antro pusė, dvi turbinas. Vuo, ten į twin turbo. Pavyzdžiui, pats geriausias, aš taip pasakau kartas, pats geriausias V8 variklis ir 3 litra twin turbo. V6, va to. Ir kada būn dvi turbinas, Nu, aš nežinau, turėtum susidorti irgi, vat ateiti, turėktų minį, kad nieks gedėjom neronda. Vien turbin pasėda kažkiek tai, nu, ten pavargas, parniuką, koks kuisys įlėkia, arba sportinį filtrų įsidėja, ką geria veitį. Ir mažiau put, o kita gera lop. Ir, pavyzdžiui, ką put, kur mažiau turbina jau pavargus, ana ten atitenk visas dalis slėgiaus. Ir mašin netrauk, ir gedimų neįmet labą daug gedimų. Tai va toks twin turbo ir, nu, kas seks pavadinkėm, liaudišką toks problema. Bet jau, jau, daugmaž išmokų meistrą. O čia, čia ir reiškia anti-laksą, ne, mažuoji turbiną. Dedi gaz, iš karto užsiput, duodi čiongą ir jau, nu, tam tikrų apsukų, uždara ton ir tad pradėti tą lopti. Įgaunas toks nielaga, ypač BMW 3.5, kurį dizelis. 5.3.5, ne, tokie iš tavo. Ten į 3 litrų variklis tik tas taip vadinas, kad nagliau tai skumbėtų. Šiaip mačiau, X'as buvo šalis sustojęs, su kuriuo atvažiavau. X'ą slinks, beveik mun, taip, taip, žinkliuks buvo. Dizelis 2.5, naujos laidos X'as. Aš žinau, kad ten 3 litra, bet 2.5, o taip, o nemaišykite irgi. Tai va, tokie, va, twin turbo, ir nebloga. Bet ta ten laiks, ką paradė tą sistem knistys ir rasti specialistą arba vat tokį, nu, kad žmogus daug maž gaudytus, pavyzdžiui, čia kokį traukėlį pakeitėm reguliacijais, nu, labai jautri sistema. Ar ana pasiteisin? Pasiteisin. Pavyzdžiui, bimbalinis 3.5, pavadinkiam, ką iškia būt, ta šita, su tas komponentas, ypač, kur ir 5D, 5.0D, žinot, bimbalą, EMA. Nu, ten 3 litra, ten ne 5 litra, negalvok, net į laiką. Ir ten, o ta sistema, ten paspausta, ir tiep, gera, viskas ein. Nu, bet kada ein, įspaudiu, kada spaudi, įpili tepil, kaip sakė, tau drauks ir nelaik tokį dalyką. Bet čia, vat, tam esmėjai, kad gamintos bandas kovoti su antilagu. Labai geras produktas. Jeigu pasakyčiau, tai klyščiau, bet kaip idėja, aš pirmsik pamačiau amerikoną, man atrodo, Salen vadinas unsa, bėjau sumelauti. Nu, hebra garai iš konstruon superkarus. Ir kada aš mokinaus tu savo įpurškimus, tai būtent to idėjai gildėjant, bet nelabai gaudės. Ir man tiek patieka, kapi variklis ir kompresorius su diržu. Tai diržinė kompresorės, matėjant girdėjant. Ir įton diržinį kompresorių parėjant turbiną. Tai kompresorius nužemų, o turbinų damų iš viršaus. Bet tikrai problemų, nelaikydavo nieks. Sunkiai būdavo susitvarkyti. Ir dabar, gal žinot, Volkswagen 1.4. TFSI, CDI, LM, Lambda 03. Toks pavadinėms bagažėjams parašytas. Tai irgi mažas varikliuks 1.4. Ir kompresoris, ir į turbiną. Super konstrukcijai. Atsiprašau, jei kas galvo, sugalvoji, super, nu, bet nelaika, net tam sykiau. Net gamyklo sugent.
Ne, nesu gan tiek važinėti su Golf 7 tokį, man tiek patiekunca, bet resursą, ne. Bet kap žingsnis, ok. Va toks, va, twin turbo, kompresoris ir turbo. Užsidėjau didelį turbiną, vadinas, projektą. Pavyzdžiui, 1.8 turbo, kur buvau. Esu gyvo matys iš Amerikos parė, irgi tokį turbiną uždėtų. Sako, kažkunt lietų nedirbu. Aš pakėliau žiūrų, sakau, čia tau turbin fūrin uždėtai, 1.8, o kon čia reiškia. Dar buvo šlanga tokiai armauti. Nu, apvyti tą blizgantį tokiai. Kas čia buvo, sak, dujus buvo Ameriko. Koks dujus? Na, nežinau, sak, išmetėm. Tokie veikėja buvo nupirkinti. Kaip supras, kur išmetėt? Ai, sak, ten laužin paliko kažkam. Nuvažiavo ten laužin. Sakau, ten dujus iš tos mašins būti šiemen. Ai, sak, dujų balionas toks nedidelis, buvo mėlynos spalvos. Kur išmetėt? Ai, sak, kažkai bachūrą atvažiavo pasijėmė. Tu kokias žmonėm. Buvo tas variklis, babinas buvo toks mondris su tokias diodas. Ir ta turbina ir filtras. Filtra dėž nelba teka. Tai sakau, arein, sak, nedirbant lietu, sak, pulson, problema, servis atvarė mašinį. Ir sakau, gerain, sak, ne, nulaikyti, sak. Sak, sankabla buvo grobs markė. Kodė grobs sankabas markė, nes keramikienį. Į nuvarį rytau torg, būdavo mašin torgs rytai. Prisiminu, man atrodo, ne jūs kartojau. Ir pardavinėjau ton mašiną ir neperkanos. Sak, čia kažkas pridaryta. Interkuleris per vis priekaliu minis toks. Tai vyra grįžo, nusiperka, išlaužino visus tas niekus, išdėjo normalį turbiną. Biškiau, kad pradėjo dirbti. Ir pardavė kaip originalą. O tos kaulus, aš kažką buvau, suvežiau su kažkiais bachuriukas, tai nuperka tos visus interkuleris, tos turbinis, tokį šitą, kada nam, mums džiaugės, kad geras navaras, nes už tas detalis zuntėjai gavo gerą vos nekapton mašiną. Va toks. Va tai, kad azotsų boksidų pramečiau, tai va taip. O antras pritemas, kol neužmiršau, į toks Mitsubishi GT 3000, žinot, toks sportin mašin, arba Dodge Stealth, nu, toks kaip Corvette C5, šitas turės netokį. Tai iš Amerikos buvo parvaryta, 3 litra, va 6, kažkas vat panašia, irgi neužsived. Nu, ar gruopti neužsived, vadinas. Irgi, o tau, sak, patink toks mašins atvažiavau, kad važiavau ten servizą tokį, kur parvaryt, kaip tik buvo nuvaryt. Įvedu jai, nu, o, tas tai spindometriuką tokiai 3, wow. Žiūru, tas, kur minėjo, jungiklis raudons, kur atverti ir įjungi, ir parašytant jungiklis, nitros. Aš to jungiklį, sakau, gali pasiimti, a, im, končiu, išgražiuoju panelį. Jiem jungiklį laidas, ein, ir pripat varikliaus buvo žemiau toks, kaip dujų solenoids. Visai dujų solenoid, matėm, nu, tokiai nuoso į azotą. Ir untano buvo 6 voltą. Ugo, 6 voltų. Pasirodo, kad azotą daudį, šal, varža, kint ir 12 volt neužtenka. O tokį dalyką žinojau, jeigu taip nukrypas. Ir ta šlungas ein, ir nukerpt šlangs, nebuvo purkštukų. Ir į saloną šlangs buvo tas, ir salonį irgi nukerpto, grina, balioną vėl pramečiau. Ir nesivėta mašiną. Ištraukų žvakis, tai visas žvakis buvo be elektrodą. Nudegė ne elektrodas tiesiog. Su boksit, jeigu važiuoji, tai nudeg tokį dalyką. Tai nau, išvaikstu susukau, kuru, bani gruopti ir barškiai kažkas per šoną. Iš linčio įstiklis buvo. Toks brolis sako, lab dien. Tai nedėkti su boksit vyra. Pala, grįžtant, o, tema. Čia kabun, ką pradės šnekėti. Buvo tokie bachūrą atvažiavę su... kaip vadinas Troikį, ar Batman's ten buvo, neprisimenu. 2008 metų, trečioks, 90 buvo vadinas, ne, toks buvo. Tai tiek pridirbėn tam dizelį į dragą vyksti viskon, ir mes diskutavom, ką azotą į dizelį pavaryti. Azot su boksidą dėdavo Ameriko fūrom, kur tai Kenworth'as su tos nuosėm ilgom, kur būn. Ani ten būdavo beveik vos ne atmosferinė arba dvitakčia dizelė. Tai nims dėdavo su boksidu, ką geriau traukti kalną.
Tai toks. Tai šiandien pradėjom diskutuoti dyzelis ir dujus. Es girdėjim komponentas toks. Ką? Ką į dyzelį dujus dedu. Nu, mes diskutavom. Įdaviau baliuantų, sakau, čia bus slaps jungiklis. Kažkada aš pasakojau, kad buvo omega su dujom atvažiavus TDS'as. Net TDS lygų buvo. Kad sakau, kas šį jodą reduktorius nudažyti, kad nekrės tiek, sak, nes užknės pasakot visim. Sakau, nu į ką pen, sak, antrą dėžį. Nu, pasiteisėn. O toks. O ten turbo, dujis, dizelis, nežinau. Nu, ir tai tor faktą, kad taip gali daryti, rekomenduočiau, nes apie 300% gali veršos uždėti. Bet ten kit procesą vykstant. Slėgis, voštovų spiroklis reikės, nes išput voštovų per daug slėg. Tai va, nuo puksido, twin turbo, arba geriau twin turbo nusipirkti, nereikės. Iš kalbos dizelį jau paminėjom, tai gal... O čia. Nam uždirba. Nu, sak, jeigu ne TDI, aš nam neturėčiau. Reknen. Ai, turbo servis, da, už pakalimės. Ten savo dabar akį netraukti pradėjai, galvoju, ai, savo tikrą juk būdavo tokį dalyką. Pumpedūse. Žinot, vadinas. O, purkštukai pravalyti, purkštukus. Jo, prisimin. Neapgamien dabar tokiu, nes nepralinda. Nes būdavo 1.9 TDI su viena raudona į, ne? O paskiau, su trijom raudonom į kantų mislį. Į kažką tau moment buvau, kelintas metas, nu, tas tau momentu. Ir vis tai ekologijais prasidėjai, iškap, tai visą garą. Ir buvau tokio mašin parudo. Galvau, kur aš nežiniavau. Prancūzijoje kažkur tų pusėje buvau. Tai prasidėjai su TDI, su žaliom raidytėm. Reiškia, dabar mes ekologiški, su dabiliukas visokias. Ir vo teivo pampadūza išėjo iš reikalo. Bet tas nevirskas pampadūzin šaranų neturėjai. Žinot, kaip veikonsa? Sak, į variklius nie siurbliaus, kopti nie, nu nie, viskas vidau, šlunga pasidaut šitą o. Ir trauk nesvietiškai, labai gerą trauk. Abier pampadūzų pirkti skalbimus. Ir. O, manok, neužsiorins alerg. Ne, gerai, ne. Brūks, iš posio apsukėjom, triukštą, ne, o. Reikti jau prisiminti, paprikulinti. Dabar, kiek, 1000 eurų, ne, vien devynis. Vien du, koks gali gauti, ne. Kaip tik prasidėdau, tai tokiai, žinių nie, kap čia viskas veik, aišku, šraibelį mes matau, kap visi paleiktanas čia, bet niek nesitinka. Būdavo, nu, principas, ne, suk, voštuvų spaud, ir dar spaud šitą, nes čia siurblys jį toks, pumpa dūzė vadinas vokišką, dušprofunk technik. Ir pats pirmyką pasipylė, labą gerus davė rezultatus. Ir kaip idėjai, ta idėjai nesvetėm, fūrų daugom tep šitą veiką. Ir traugera, ir maža jėd. Bet eksploatacijai, bet vėl gali pasakyti eksploatacijai, nuvažiavom koks 300 ir paskiau, problema iška. Bet pats aptarnavėms, kol būdavo, ne, labą dažna priveikdavo meistrą. Nu, aš sutinku, kas be nuodėmės meskite mane 10 raktėlį. Nepataika degėjimą, nepriverš fursunkių, neprireguliuon, žinių trūkoms. Ir pagrindinė problema būdavo, tai kap, kudė nutaisydavans, aš pasikėjau į pats sužinojau, kap į purkštuks, čia ir jungtis elektrą, ta elektrą ten atidaro. Ir tos jungtis, pirmas metas būdavo tiesiog jungtis geležienis. Kažkoks geležienis ir būdavo jungtis čia nekontaktuon ir labai klaidinga mesdavo gedimus.
ištraukdavo forsunkis, mataudavo, keisdavo, atrodo, o pasitaisi išvažiavo, vėl nebein. Tai būtent tos jungtis pakaisdavo ir nekontaktaudavo. Ir paskui pradėjo paauksautas jungtis. Nu, sėsdoj, gali auksą nukrapštyti. Lygų paauksavo. Ir baigės problema. O antra problema, čia toks ir jungtis tokį užsukama. Ne, nestardin. Tokį apvalį jungtis ir užsukė non. Ir viskas įdauganiai iki variklį laidų neparengė. Tai tos jungtis nedasokdavo. Būdavo trūkčio mašiną arba nebūsivėd. Prieini čiukšt ir užsived. Ir jis žiauria keits meistras. Į šitą paskirstinę vilenuką, šiaip pampadus skaitams, labiausia krauts variklis, nu, trintės atžvilgių. Nes nešnekėjom apie siurblio elektrą, kur atjunka, tik lengvio variklio suktys. Tai čia ir priešinga. Čia turi spausti voštaus, spausti forsunkis. Ir nu, labą krauts variklis į šią dieną, tai nepriimtin, nes dėl baltų meškų, žinai, į voverių jaučiu, manau, į voveriem blogai nu tų variklį. Nes į mešką važiavau, buočiu su šaranu, malks veža, ne. Velena, dėl pampadūzam ir, nu, nenauji, nu, dėl selenuksą, ne. Žinot, nežinot. Jau įdėt mus kinietiškas, nes kinietiškas, kai nu, gerų kapigio, ne originalas. Nors jau ir kinietiškas ir geras, turi žinoti, kad ras ir... Nu, dėl. Dėl ko? Nu, dėl. Vėl galvokė mane, 300 tūkstančių arba 300 bau tūkstančių, atsok iki 180 ir vėl 300 tūkstančių. Dėl to. Ir būtent buvau su korta nim stepals, būtent pampadūzau. Ir ten daug, daug ir tų jungčių, cinką, visokių fosforų, bet fosforų pakeit, tų, žinome, cheminių elementų ir tai vėl negera. Ir tai vėl neekologiška. Ir dėl to nebebūs tokių bairių. Gal bus kada nors, gal vat, atės moments, vat irgi. Turiu pampadūzą ir pyliau tepal kažkokį ir gali pagadinti, pildams kitokį tepalą, nes čia principas, nu, tepėma, pavadinkiam. Tokį ruliuką čia ir, bet būtent pilas specialus tepalas. Aš tuom dalyk netyčiai sužinojau, kai pradėjau studijuoti su tom amerikoniškom mašinom. Ten irgi ir kažkokių cheminių junginių, kad ir unikalia veiko, tos toks labai trintės didelis. Ir, pavyzdžiui, ne, paskaiti žurnalį, kad 5.30 reikia pėlti kažkokį pilį ir gadinį. To variklį tiesiog, vat. Ir dėl to jis nebepralinda, kad tarša, nu, dizelis negal, nuodings ir plus tepala nuodingi pilas. Ir čia pakeškuoji tokiems dalykams. Bet kur su elektriniam forsunkiam common rails, kurį dar efektyviau ir dar efektyvesnis reikalas. Kad pampadūzas turės kažkur tai gyvenimą jo su fūrom, kas išgalvojat su fūrom dirbti, tai vo čia pagrinda bus. Nors detalių įdą važiuoti su tas pampadūzas. Problemai, kada neužsimuš. Vot būt sugest, išmėtėjai nerūp. Ot važiau nu nei. Čia šitą bundą išmuš tos, nu, įvorykis, ne įvorykis, šaibėkis tokis. Ir problema išmal lėsda. Ir koks unikals dalyks būdau, pavyzdžiui, kada dirb, kompresijai pradėt pūsti į degalų kanalus. Biškį pradėt burbuliauti. Ir susto nebuvo užved, ilga sok, startris sugen. Pradė temti, pradė buferį nutraukti, filtrus keit ant žvyrą, pagaus mėliaus. Va taip, paprasti dalyką gumelį sukeitėjai, pradėjai traukti, pradėjai tepalą varyti, arba pradėjai saliarką bėgti į tepalą, atskėjai tepalą į užkalį variklį. Va toks nežinojams ir tas toks trūkoms žinių, būtent su tas variklės pakeždavau kuoj. Neįsivaizduoju, tikrą radus, tai klai kapsulį, tokį pampadūzą, nu, nesvar, 1.9, koks ten. Tai pilus, gerus tepalus ir žinantus niuansus, neįsivaizduoju visam gyvenimu. Nu, bet tik nevažiuosiu tu pampadūzės gyvenim. Juk norėsiu jau BMW išėjai, kokį ten. Plakas, kun dabar reikia pirkti, ne BMW, Toyota.
Pasakiau, jį prikuolų su Pompadūzas. Žinot, turėtumėt žinoti, kuri dviejų velenų. Ne? Du velena tokie į paskirstim. Tai anims, anį datin mundriau, vat, nuėmė apkrovą nuo purkštukų. Būtent, kad vat, pralyginti kažkiek tai apkrovą. Buvo kaip, nu, variants, kaip variklis. Labai dažnai pasiteisins. Ir net buvo toksa, ne SDI vadinas, nežinau, bet turbinas. Est Pompadūzų girdėjo, ne turbinas. Paprastu, kadžiams būdavo. Jeigu buvo... Ką? TSI. Ne TSI benzin. SDI, nu, sakau, SDI taip vadinus. Tai tai, aš kaip pirms mačiau, galvoju, o kam čia gali, kakap tas variklis gal sugesti? Nikap. Čia laida, čia kurs. I viskas. Ir tik sanka būti agent. O toks, bet urbins, aš netraukdau, bet miestų plėškėti pilna užtenk. Bet vėl nepraėjo ekologijas ir sak, negal taip. Ir... Su dvies velinas, kur būdau, toks jausmas, kad tada Volkswagen stengės daryti inovaciją, kažko stengės, bet prasileido tepalą šelį. Es girdėjim, kad nusuk Volkswagenam tepalą šelį. Į tai moments buvo, kad buvo naujas mašins, išėjti pasata tas chromautas tokias, nuosim tokiam, kur raktėlis paspaudams ir kas per mašin, kas per geroms, pasat svajojo vis gyvenim. Ir pradėjo linkti naujas mašins. Nu, 100 tūkstančių nenuvažiaudau. Ir būtent tą šėlį prasisokdau ir užkaldau variklį. Ir paskui žmonės suprata ir išmok remontuoti ir praktiškai neužmušas variklis. Toks vat, praktika rodo. Bet jau tau, sak, tau, vat, negersiesi, tau nelaikai ir tu nešitant savo kryžių ir šleifą blogom. Vat, dabar kas važiuojant su Šaranu, tikras žin, kas į tepalą šėlį. Jas matė net nu, perikūp stilių mane. Nu, ten vardyti nemažą turi nusiimti. To na šėlį ant kainon a 2 eurų, a 3. Nu, va šėlį. Ne, privirė, na. Pigiau metą. Toks, vat. Nu, tokiai, vat, šleifo, vat. To nebebūs, bet labai gerai pasiteisins. Šio laikinis, kurį dizelis, Common Rails, kurį Ansa Papauli į Dieselgate'ą, žino Dieselgate'ą, kur, nu, kur Volkswagen padavė teismą, kad anį čipaudau gamyklo, niekam nesakė. Aš nežinau Dieselgate'ą, nes girdėjant. Buvo mets, kada Volkswagen globalę padavė teismą, dėl kad melon išmetimą, nes visi ekologiški, dėl tų meškų vėl paminėkėm, į kada atvarydavo mašinti, technikiniau, atvara, nuslyvkas pričipa vienį, ai, kur dūmą metas, o technikinį varą dūmų nemeta, ne? Tas principas. Atvažiaudau, gazaudau ir dūms praėdau dar pliusas net. Ir gamintos galvo, dūmų nie, ne gamintos, tad komisijos norėtė, dūmų nie, o parodymą, kad ši maža jie nieko neterš. Bet globalė sunaudot kūra, saliarkas kiekis ir per didelis išmetimo. Negal būt kur čia, kudė taip gera, čia 3 litrus teėd, o teik nerūks dumą. Negal būt taip. Ir pabandė, kazau veito, nieko nie. O sako, juk mašins važiavom ir uždėjom ant vuolų ir važiavom pat matavą. Tai viršiai 10 sykių. Gau, kas čia sugedus mašin? Ne, negal būt. Kieta mašin, kieta ir prigavo algoritmą. Ramės tuo veito, nerūkst. Jeigu dedi gazą, važiuoji, tada 10 sik viršį išmetėmą. O parašyta, kad jis čia labai ekologiška. Ir dėl to stipriai į teisimą padavė. Aišku, čia politinė dalyka, da kažkai neėmus. Ir, žinok, kaip sak, veins pamatė, kad taip darė, galvoja, ei, o Mercedesas taip nedaro? Ne, ne, mes nedaro. Ne. O Porsche'as, ne, Porsche tai iš vis, negal būti tokį arklę, tokį parametrą, o jie tik 5 litrus. Ne, ne, mes nemelojam, ne, ne, ne. Ir visi grina po liton ratą. Aš kažkaip buvau girdėjęs iš Bosch, čia Lietuvoje atstovų, kad ten 2 programos kažkaip veikia. Nu. Matai, ką varstės jis, supratai, nes jis vieną programą dirba. Tas algoritmas. Ir paskui, jeigu jau ten viskas kitas, ką dirba. Nu, į prigavo tos daug dalykus, į daug koną, paskui pradėjai benziną kapstyti.
Ir... Taip prigavo, nu, amerikonai studentai sakė. Nu, va, princip. Nu, princip toks išlinda. Aišku, čia visi žinojai, bet čia pelns, čia buvo toks dalyks. Sakau, kaip technikinį, dūma rūkst gatvė, o technikinį, nu, ara, ne, nieko nėra. Principis tas. Tai jau toks Volkswagen dalyks. A bus toliau, sak, Volkswagen neapgamins dizelių, darbo jums nebus. Būsų tokias, nes, nu, Volkswagen nebetor to gerą varikliaus. Nors jau pradėt sakyti, kad mes da vis dėlto mes da gaminsim. Nepykite. Jūs galite nepirkti, bet mes gaminsim. Kodėl dizelių alkūninis lūštų? Dėl to, kad plons į. Pavyzdžiui, kad nulūšt kažkokiam senam, tokiam vat, spaustam, labą retą. O šiuolaikinis, būtent taupumą. O kodėl tiep storą paploninkiam, juk nereikia tiek. Tiep vat, plonin ir rezultat išėnis tiek, kad kažkas nelaik procents. Ir labą didelis apkraus ir, kaip ten sukasi, ne, labą didelis, nu, seniau dizelį atmosferinę būdavo tokie. Išvesti apkrūvos, nes iš milijonų kilometrų važiuoju, kaput nevara. O dabar kaip įkrauta stiprė, ir būtent labai jautri reagoniai kokybė plėjini. Biški palinka, paėmė alkūninį, ne, on zadirb, ir tep lanksta. Jeigu dabar atsisėščiau, pasimčiau kokį dratą aliuminį ir aityčiau kokius 2 metus. Į nulūštunca. Būtent dėl vitavimo ir ploninimo ir visokių tokių dalykų, kaip matau, čia išvesa, čia kažkai bižiuteriai, un kaklą kabinį grandinėlį, nu, prieš ton. Kad alkūninis dizelio, normali praktika, plus jeigu V6, pavyzdžiui, ne, V6 dizelis yra labai negera konstrukcija. Aš ton dalyką studijavau, nežinau, prieš daug metų. Diskutavom su tokie žmonėm, kada į V-formą tiesiog per daug dėdėlį apkrovų vėlenau. Kaip su štangom tu kalis statybų, kuo nors iš abiejų pusių štangom jėmi, į vienam jis teik štangą ir neparonkiau. Būtent šitą eilę geriausiai, bet į tai, įsivaizduoju, jeigu koks 6 cilindras su dirbinė, kiek susuk alkūninį vėleną, išgrėžu. Degėms pabėga, grūža, ir nutrūkst. Tai būtent, kad per didelį sukim moments ir krauviams galios, dizelio labą kerto ar alkūninį. Nu, su baro alkūninis, žinot, dizelį, kaip atdaikė jūs legendą. Kad jeigu, pavyzdžiui, benzininis su bariks kainuon, nu, kiek gal kainuoti? 5000 eurų, o lygiai toks pat dizelinis su pelnu, su odin salonus, su ksenonas, 1,5 tūkstančio. Nes dizelis, nes viskas nuosprendis. Būtent gamyklą irgi susimoji, būtent plonindami, paskiau pastorin, kaip į gerą, bet jau vis tiek, tu jau esi jau toks. Ne laiką variklė. Sak, ne, mes naujai padarim. Ne, vis ne laiką. Testai jau. Kada alkūnė ne laiką jums teks remontuoti, jums neteks remontuoti. Jums keisat detalį. Vadinas short block tikra. Dabar, pavyzdžiui, katalogo detalį nebedaug. Ten indeklus, man reikia indeklų, nėra indeklų. Arba kažkokį, nėra detalį. Ir short block vadinas, čia va, toks bloks, pliks, be karteriaus, alkūninis sustumoklės. Vat toks, čia vadinas detalį. Nerdyk. Man kažko tepalus jėd, mes pakeisim detalį. O, short block, pokšt. Nu. Į aplamą jau, pavyzdžiui, katalogą detalių nebedaug. Moklių nebėjo, vis mažiai. Ir detalė, variklis. Man galit pakeisti variklį, galim detalių užsakysiu jums. Čiukšt. Toks. Tai reik gerai išmokti dėti variklį. Aišku, kad ras gudriesnis biškėlį. Pasiremontaus. Arba galvoju, kada ateis laiks svapinti variklius. Nežinau, montai rongs dreb, kaip aš noriu svapinti visko. Galvoju, aha, to nusipirkčiau, įdėčiau, ten, aha, ten tink. Aišku, dar patirti savo, nes kaip daug matysės, galvoju, o, čia taip pat ir. Tai jau šidijos. Pavyzdžiui, norėjau pirkti tik 6, ne? O, pašneikėjau.
X6 Twin Turbo M, pim, punkt, pankšt. Biškį reikia pareguliuoti purškimą, biškį dūmėje, biškį burbuliuoja, kontas reiškia. Nu, būtent į tas variklis ir jums genda, jie nėra, jums nesitaiso. Įmonės dažnai, nu, dabar mažiau skumbėn sako, galėtum perinkti MO variklį, ten V8 turbo, kur vidau turbinus jį, gal žinot? Nežiūrėt, neturėt plakatų virš laus, tokių variklių eminių, ne? Tai, sakau, nesiremontuoju, nu, kaip nors pardavimui. Mašinkai, nu, velniška, čia pardavimo, biški, žinok, gilzinu tada į prie sausiam, ten pasuksiam. Tai o tuoj galvojau, reikia įimti, bet galvojau, nu, aš negaliu, nenoriu. Ir jėnu nidėti kokį chemiją variklį, arba LS-ą. Kokį vežtą, ne amerikonišką. Paprasta, viskas jungas, laida vėl ten, saulėki su X-u, o yra vidau variklis kitoks. Nevary technikinis. Ik pirms technikinis. Ne be šiandien technikinis. Čia toks, nu, kažką turi suktis. Aš galvoju, gal rimta kažką idėja, paskiau išėmė technikinį, o kiet variklį idėja, toks, nu, utopijai. Bet jeigu negal, tai negal, bet jeigu labai nori, tai gal. Nu, gali padaryti taip, kad niekam nesikolika ir utepo. Iki padaryti tep, iki šitą žmonių būna atvažiavien, pradara, galvoju, o, čia tep. Ai, čia 2Z variklius, tu iš kur gavano, ai, čia bavai, a, o tai kur bambalinė, ai, brongė, nelaik. Taip būt tep, arba kokį LS-ą į huligankį, pūkštą. Ai, čia tep, o tai o dėl ko to garsas toks gers. Nu, ir tokių, ir. Bet vieša paslaptis, mažai iš čia, brongė, kai, nu, toks svapus daryti. Plius turi turėti biškelį, nu, žinoti, kad ir geležį turi kabinti, ir elektrą žinoti, ir aušinimą. Būn rašinė, sakė, kai nu, įdėti variklį. Nu, įdėti tiesiog, paėmė šitą, įdedam variklį, op. Nu, sakau, gerai, įdėsiu. Ten, kun tu norėtum padaryti, nu, įdėti jau gazo, jau aikštelį šaibus mėtau. Kaip žinau, buvo projektas, koks ten buvo. Į Maskvičių Mazeračiaus variklį, nes YouTube matė. Nu, tokių visokių, sakau, nu gerai, davai, įdedam. Dėžį kap, dėžį pridėsim. Nu, vat, flanšas, taip, ne. Ir paskiau gaunas toks dalyks, kad visi bėga į atbulinę. Nes reduktoris jau antrą pasukas ir tu važiuoji atbals. Vat, tokiu bairį, vat. O, žiūrėk, atbals. Į atbulinį jungį priek važiuoju. Ai, čia antrė variklį sukos, ai, čia greiš dižiniai tampos, ar reduktoris šiandien netoks, o gal kažką paversti gal? Va, ai, aušinėms, ar reduktoris, o koks turbūt, ai, toks, ai, netelp. O kur siurblį pastatysam benziną? Ai, čia. Oi, kolonkį kliunt, žiūrėk į glušą. Va, čia svapa. Nu, nupirkau korvetę, naujas kolektorius, firminis viskon, dead netting, kliūni ir jėma, kliūni kolonkį, su kuvalda pavadė ir įdėdė. Normalu, čia normalu. Nu, toks. Kitas temas, tai grandinė esam prisidėję ir esam užsirašę pakalbėti, tai siauro grandinė ir ta platesnė. Čia bus mersin? Yes. Ką, iš senui mers? Iš 3,5 kitą dydžių. O... Čia motociklų grandinė, ne. Čia ir mersas. Ta, kiek mersą važiuojom kilometrų? Be spidometro su kiem. Lema važiuojom. Ir, nu, kada grandinė keitas? Nieks nematė. Gamintos, jis daug, kun gamintos galvoja, o, žiūrėk, padarykėm žmogau, jis tiek važiuoti, jis tiek Mercedes'as. Mes esam, būn tokį patarlį, Mercedes'ą perk, tėvus, anukams. O daba tėvus Mercedes'as perka iki kol garantins baigsas. Vo, čia grundienė, ne, gamintojos. Aišku, žinai, inercijai ten, ekonomiškumui ten, viskas ten. Ir paskiau, čia, nu, aš ką pamačiau, galvoju, o. Šitą. Grundienytė. Čia būt laikrodžiai tokie būdavo, kur sukdavo. Čia bavai ir iš gal, kurį. Pežo variklį, bet tas variklis nuveminis, mini-pokarėje, nu, pežo... Siaurų grundinių reikalą, sukalbti oriais. Ar
ar tikėti Sokal teorijom, nežinau. Bet taip pat, kad tiek metų matatus geležis, taip įtaisės, žiūrėk, ir į garažą nain, žmonėm pažiūrėti, kaip nepasisekė, žinai. Kam čia pareigų rindėjai, na, šitą nusipirko, tas sėdų už galvų susijėmės, na, kai kainaus. Ir kudė taip ir, vo, kudė, vo, toks, žinai, rodau, nu, gamintos, nu, matė čia, nežino, jeigu nežino. Dėl ekonomiškomų. Ir jeigu sukalbė teorijai, žinai, kad nutrūktų ateitį, gal tikėti, bet labiau motors dabar konstruojams į resursus. Sugalvoji tiek kilometrų, reiškia, nereik šitą tokios grandienis. Ten koks stumoklis ar kokį indeklą, prasisoks grandien gyvo bus. Nereik. Per pos padarom. Per pos padarė, ne, da per daug, da paploninam. Ir kada maža grandien sukas, automatiškai, nu, lengviau sukta, nu, ir mažiau jėd kur. Čia toks. Kod jūs padarėt tokį mažą grandienį, kur nelaiko? Mažiau jėd. O kiek? 100 gramų. Vėl grįžkėm prie teplų sirubliaus. Tai va, tanims gamintojams daudoms uždavinys, jie neįstengas. Pirmam klientu, o antras nesiskaita. Kaip sakiau, tėvus nupirka anukams, kad būtų anukams Mercedes'as da, o čia Mercedes'as tėvus sak, ne, ne, geriau nupirksim, bam, va. O jeigu dar auti palyginti prie to pačio mėsmalėse? Nu, lenciugų pasaulis, čia yra Oksien Mišalka, aš vadinu. Nu, anei padarė, tai lenciugina, visko įdomia, bet Weston Reikal, ačiū, man, nu, man, juk gali padaryti ir paprasčiau. Nebuvo tas pampadūzas šitą, o buvo pampadūzų net 10 cilindrų, toks būdo W10. Nuo Teorega, ten Audis. Nu, čia mundrystis, gamintos kartas, nu, pasimaivyti, kaip keitą varą. Arba, nu, prastumti marketingą, nes tas pampadūzas lenktynės dalyvavo, toks bando per marketing, per televizorių. Jūs, pavyzdžiui, ne, žiūrat Instagramus, TikTokus, BMW, a ne, įviskas, jūs tiek, kad tą BMW. O nusipirkiant, tiesiog iki aikštelis geriausiai atvydą traukė ir vat, tipo, to, toks. Vat. O čia lenciūga šiaip nebė tokių mašinių jau. Nebebus, nes tikrai anus nedatrauk. Nedatrauk iki, kad būtų trets vartotos. Tėvus važiavo, paliek sūnau 3 litrą. Kap gali važiuoti, kur jėd 16 alergas. Nesivėt, baršk, dūmiai. Ir da nežina, grįž išvažiavęs į Vilnių, iš univierų. Agi gal parvežti, kažkų neužsived, kažkas su barškėjai nebužsived. Tu ir net baršklinciugą Audi, 3 litrą, ne? O, a ne baršklinciugą? Nu, sveikas, kaip sveika ta, žina. Nu, sveiks, a ne baršklinciugą? O, taip pat gali sakyti. Nebebūs tokių, šiaip nepasiteisina. Mon galva, aišku, važiavo visi Porsche, su tas 3 litrės važiavo, irgi papaulį ton diesel gate. Čia iš viso nonrėk. Sušaudyti kitiems matant, žinai, taip ciniška gali pasakyti. Bet tai, kad ryton to mašiną, nei jau neptur vertės, o remonts jį per didelį seną remontuoti. Tai va tik tai, ko aš galiu pasiūlyti, swapą LS. Nu tikra, tie, aišku, įstatymiška čia nebus, bet kad įkelti paprastą variklį ir važiuoti su Audi, su graži mašinu, nu, skom jukinga, bet nu, o taip, arba nevažiuoju su Audi 6, arba važiuoju su kokiu Peugeot 1.6. O taip. Nu, čia, aišku, žinai, aš neku jais. Nebebūs tų variklių. Čia geras pavyzdys, kaip gamintos žiūrėjai. Būn, pavyzdžiui, senų variklių irgi galvoju, o, žiūrėk, kaip dar seniau jukinga. Tas variklis bus vienas iš jukingesnių. Nu, nau, nusipirkus. Pilti gerus tepalus, ten viską kitą, ten, man atrodo, nam telp 11 litrų. Lygo, ne? Kalaba daug telp, į tipo long life. Bet čia tai tempėja šitą, o, galais parodyti. Pavyzdžiui, užgesini, tempės nusijęs, o, parodysiu. O, gerą progą, pasismalinti. Ne? Nusieda. Tepals, viskom palikau, rytoj dar važiuoju,
Kuri ir tepštą, tepštą. Nori nutrauks lensiūgų tepštą. Sazduoju, kokį jėgą ant tepštą. O tepu, tak, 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 ir praded, kai kurius per teik nariukų, pasižiūrėjai kas nors, kažkiek tai įkert. Ir su motociklas, kas važinėjo tarp sudviračiais, žinot, kad važiuoju toks žik, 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 ir lensiūks nevienodai įsitampa. Vienor nariuks didesnis, kito mažesnis, vieno daugiau, mažiau. Ir praded lensiūks, žik, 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 nu, vietauti. Ir pradėt tumpyt, ir sugadent į tempijai. Va toks, vat, epizodas. Toliau, jeigu, dabar galvoju, kuik ta mašin buvo dizelėnė, a gal net ne dizelėnė, bet ta irgi gal fokus ištaisyti. Prabangus visureigis Touareg, ne. Ir važiuojon vyra į kalną. Važiuojon į kalną su mechaninį dėžį. Ir užgesa, ne. Užgesa ir atgal pareidėjai variklis, žik, žik, atgal. Kas čia buvo, o, žiek, užgesau, į tu reidį. Tau antrų bėgnei važiava reidį ir lensiūką pradėt antrį veikti. Jo antrų posį pradėt varyti. Nu, atsileid visai, nes jo antrų posį. Vorek užvesti, vedi, į kolonį išsigidraulien prašokst arba nutrūkst. Šia prašokinė kai kam, nebėjau apsirėkti. 2-litrinio oligo, kad jeigu atbols pareidėjom bėgiaus, vedi ir užkal variklių. O tik teik. Toliau atsitikėms keulį, du su pos, tada jį. Žinot, nutart žinoti, 800 eur kainuon. Žinot, du su pos keulį, Audi. A, 6. Kap? Techo 1000. Ai, nu, už su technikin jo, kur, tipo, tik ta 230 praeis. Tada, kai buvo ta mašina, nu apinoj keulį, kas turėdavo, tai būdavo verslininkas, žiaurus. Įvogdavans tas mašinas, tikrai būdavo problemų su vagistėm. Ir, nu, audenė, umbėgiaus palikta, tai vagiai pakėšo po galinės ratas, tokie karutis toks būna dvi tekinukų. Opa, ir tempi, nu, tempi, ir kažkodėl paskiau palie kažkur tai numėti. Nu, pavaigto mašin, čia gyvus atsitikėms. Ir kas buvo, pradėjo vėsti mašin, sako, variklis užkalt. Sako, kas čia sako, pavaigto mašin, užkalt variklį numėti. Nuvar meistram, meistras kažkaip tik su to meistru šnekėjo net. Ir pats net mačiau ton. Tai išardo, sako, tas variklis nedirbis. Sako, on su užvelts. Kap, kap, sako, nu, nesuprant, niekap nesuprant, kap on su užsivėlė. Galvoj, tepu žvėlika grina vis vėlena ir alkūnį nusoka, ypač gal, ar ten užkerta net. Niekap neįsiaiškinė, nepasakiau, ką papasakoja ton istorijai, kad ton mašin vėlkun bėgiaus, kad buvo bėgis, vėlkun bėgiaus, ir variklius sukos į antrą posį. Tai visą tepalą išvakumavo iš visur. Sėdo į antrą, į visą kartą ir tepalą, ir viskas. Be tepalo, grina, tempi ir užvėlį. Vat toks bairis. Tai vat tai pasako, jeigu atgal pasidėjai variklis, nu, pasistūmi, tai visi tie jo kinkimą pasileidai, kada tu vedi tepštą pokštą. Į viskus. Motociklau dviem, nu, šiaip mūsų kelims jas patobulins, irgi motociklam buvom problem, bet vienas lensiuks ir. Tai irgi tempija hidraulinė. Tai, pavyzdžiui, vedi toks trrr, su barškai, nu, čia laiką kapsalį vadinas. Vėliau, žinutė, ateitį. Tai aš išgrėžiau čia skylį, sriegį padariau, į suvaršteliu, į tempijai. Biški, biški remiau. Tai kaip į tempijas, tas, aišku, jis jau nebeatsileid, nes atsirėm į varštą. Ir visada lensiūks nebus to tokį režimą. Vat tokį vat, efektą gali pabandyti. Inovacijai, pavyzdžiui, ateitė kokį variklis, baršk, lensiūgą, sakytum, žinok, taudė, gali padaryti, kad nebarškėt lensiūgą. Tai išspręsk žmonių problemą, būsi prie babkių. O jeigu išspręsi visų problemų, būsi daug prie babkių. O toks at, efekts. Lensiūgų pasaulyje, abus toliau lensiūgą, turėt būti, nes tai nebloga. Nors šia pigiau padaryti deržai. O da geriau
Ir elektromagnetinė vožtuvą, esi girdėjant. Nie, diržų, niek, nie. Į alkūninis, į viskas. Į viskas. O vožtuvą ir elektromagnetinė vožtuvą. Arba net pneumo hidraulinė tokiai. Toks į balionuks, aukštis lėgiaus, pasidaudo oras, ten vietos spiroklių ir oras pripumpuotas. O spauda non elektromagnės, kaip starterį pritraukėja. Daug starterį pritraukėja. O į daviklę ir algoritmas veik vožtuvą. Kioniks, jau sugalvoji ton. Toks variantas. Tai, nu, dabar teston, žiūr, va toks. O. Ar tai bus reikalinga? Abe deginsiam benziną, deginsiam, bet kad tokia inovacija, kad ir alkūnins, ir galva, ir fiški. Neužsived mašin, kažkas fiški nepajungi. Toks, vat, norėčiau pamatyti, kada nors gal teks. Iš vis gal teks, kad nors Kionigse gal pradaryti tas duris, tas, kur atsidaro taip ir pažiūrėti, pukapuotų. Ar keisti žvaigždutis su linsiaugu? Komplektą. Pažiūrėjau, gal pakeisti linsiaugus, aišku, gal sen linsiaugų, seno žvaigždės. Nu, da, kažkiek važiuosi. O jeigu visko pakeisti, labą brongė. Būn, pavyzdžiui, tuik mašinį, žinai, pusantras su technikiniu kainuon, o linsiuk pakeitėms seniau būdo dvi štoks. Dabar štoko lygu. Ne? Pusantros, su detalėm. Ne, kinietiški, dėk čia monitorgų varyti. Čia dėl kokybės metalą, medžiagų. Nors dabar intencija ir Vat turėk tu minį, net jau pradėjo traktuoti, kai kur girdėjau, važiūrėjau, gamintos, ne, padarė šitą, o mes padarėm, mes niek, ne, mes gerą darom. Ir kitų gamintojaus detalis, kuri geresnis už originalą. Nes jau žmonės prutikės mastonis. Ir originalas, kad rasi užprogramuotą padaryti nusidėvėti. Kad nudėlis mašiną, ne, nekrauti, nusiperkėti. Ir programiška, vat, vis tai dalyka, siaurumą visai praskaičiaut, bet karts nedatrauk, biš problem. O nu, kiti gamintojas siūlas, žiūrėkit, mes turam linsiugą platesnį, turam šarnyrą geresnį nei gamintos. Ir ta intencija propaguojas, žiūrėsama, ne užbaninsams.